Eu nem tenho nada da minha faixa. Não. Oh, bega! Chega lá, vento. Bega, bega, Vento. Bianas! Já estamos de vinha. Tá aí que eu vou sair com os garagens. Trate as levels. Tentei. Por essa garagem? Dá-lhe, boa. Nessa granada. Progress. Garajo, dures. Nu gara tau? Nu gara, nu gara. Matau. Tik lapai. Tik susirinkau viską. Tik. Nukalė? Ne. Sprogom tavo minas. Super. Iš dešinės? Jo. Vai, garaže sėdi. Nes granatą. Išėjo vienas. Per kairę pusę eina. Vienas mirė. Vienas viduje. Viduje. Mirė. Viskas. O, bėga. 337 nuo kalno. Matau. Vienas. Dvies. Du. Sprogo vienas. Šaudyk. Let's pro. Žmėti man granatas. Šaudyk. Aš nematau. Jisai prie manęs. Už medžią. Atsigulė. Štvorelės. Atbėg. Šauk pas mane. Jisai po kairę pusę. Prie medžią. Jis dar prie medžio. Bėgo gal į rūgius. Jisai mačiau, kad jis buvo. Bet aš nemačiau, kad jisai peršokė. Bet vėl nuo kalno. Vėsi. Gerai, plauktų turės. Mes granatas viską į vandenį. Iš neres pastavė jį. Iš nerėjau. Lek, jį nuimė greit. Lek. Lysk. Это граната. И балта гаража, и венас. Двес. О, и то спиксуя. Гарай, шо нуля. Если я узк. Около ты сгидит. Nuolė. Pats neįpris tave. Iš ten porą ten tų vėjimų biškai atrandavau, bet... Liet, kaip gaidys pataiko, negaliu aš pakesti, nahui. Kas per taiklumai supisti, kurva? Tada reikia gilintis, bet čia kiekvieną dieną, bet... Du prieš du liko. Va, vienas bėga dešiniau už tų. Matau. Aš apeisiu. Tu žiūrėk kairė. Vilinas. Viskas yra. Yes.